ага, йому рейки келю там покисти. А мажі, є інтуїція, як рейки. Я не рейки ніяка сакити. Visą tai prieinama per meilį. Mama pas vaiką ir maistas, ir kelnės, ir mėgas, ir švara, ir šiluma, viską yra. Paskui po metų, maždaug iki trijų, jie pradeda viską medžioti iš tėvų. Po 2-5 metų pradeda beveik tą patį daryti. Nieko nesakykit, ateikit namo, pasakykit at, savo vaiką, kurį maždaug 4-5 metai, jeigu jūs pakviečia draugus ir pasakykit, padarykit šventį taip, kaip švenčia suaugusieji. 15 kartų buvo daroma šitas eksperimentas, 14 kartų pasitvirtino. Leiskit jiems viską daryti. Naudotis to, ką yra namie. Leiskit padaryti suaugusio šventę. Ir padirbėti 5 metų stalas. Pastatė tarėlką, stakamą, butilką, įpylį vandenį, viską išpylį ir kalba pas juos. Maždaug, pažiūrėkis į save. Niekas jos nemokino tokiais dalykais. Norėkite programą atėję. Tai jums Dievas tokį programą davė? Ne. Ne. Jie medžioja tai iš ką? Ir paskui atiduoda pasaulį. Jeigu to neištaisyti, neišdaryti, tai bus blogai.